Vasario 16-ąją Chodkevičių rūmuose atidaryta tarptautinė paroda Kryžiai yra dorybės ženklas, o strėlė – pergalės. Sapiegos valstybininkai, meno mecenatai ir kolekcininkai. Vienai didžiausių Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didikų giminių, kunigaikščiams Sapiegoms, surengtoje parodoje pristatoma apie 300 eksponatų. Tai yra labai svarbus kultūros įvykis, aš jau apie tai kartojus. Ir man labai malonu, kad šita paroda vyksta ne kur kitur, o pačiam Vilniaus senamiesčio centre, Vilniaus paveikslų galerijoje. Parodos pagrindinis rengėjas yra, žinoma, Nacionalinis muziejus Lietuvos valdovų rūmai. Čia atliko milžinišką didžiulį darbą. Jeigu jūs matot tokį katalogą parodos atidarymo metu, tai turėtų jums labai daug ką sakyti. Tai vienas. Antras, jeigu kas nematė, tai matysite ekspoziciją. Iš tikrųjų, tai labai ir labai įspūdinga. Ir pas mus tokių ekspozicijų dėja būna dar kol kas labai nedaug. Tikimės, kad jos palaipsniui Vilniaus neaplenks ir palaipsniui mūsų projektai iš tikrųjų bus tokie brandus ir tokie išsamus didžiuliai kultūros paveldo propagavimo projektai kaip šitas. Parodos dėmesio centre – Sapiegų giminės medis, valstybinė veikla, menų ir mokslų mecenavimas, fundacijos, kolekcionavimas. Joje eksponuojama beveik 100 Sapiegų giminės atstovų portretų bei dar 2 kart tiek unikalių dokumentų ir knygų. Sapiegoms priklausiusių tapybos, tekstilės, grafikos, auksakalystės ir kitų meno kūrinių, ginklų, kitų istorinių relikvijų. Parodos autentiški eksponatai ir ikonografinė medžiaga atskleidžia išskirtinių šios giminės iškilių atstovų nuopelnus Lietuvos, Lenkijos ir kitų vidurio rytų Europos kraštų meniniam bei kultūriniam paveldui – Lietuvos valstybingumo raidai. Ši ekspozicija nebūtų tokia gausi ir įvairialypė, jei ne Krokuvos Vavelio karališkoji pilis. Mes Lenkijoje mokame didžiuotis mūsų istorijom. Tai nereiškia, kad mes ją gerai žinome. Bet kaip rodo visuomenės tyrimai, kasmet didėja skaičių žmonių, Lenkų, kurie didžiuojasi Lenkijos istoriją. Kodėl taip yra? Aš manau, kad labai didelė reikšmė turi muziejai. Aš labai apsidžiaugiau, kada sužinojau, kad šie metai yra paskelbti Lietuvoje muziejaus metais. Manau, kad visi mes čia kaip esam, dažniausiai pamirštam, kokie svarbus yra mūsų identitetui, mūsų šiandienos gyvenimui muziejai. Aš manau, kad ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovų rūmai, ir Lietuvos dailės muziejus, mūsų labai svarbus muziejai, kurie Lenkijos muziejai, kurie paskolino daug eksponatų šiai parodai, čia visų pirma Vavelio, karališkoji pilis. Ir ne pirmą kartą, aš manau, kad ir ne paskutinė. Tai yra tokie ženklai, kurie rodo, kokia įdomi ir per savo įdomumą ir svarbi mums turi būti istorija. Išskirtinis Sapiegų giminės statusą istorijoje liudija daugybė faktų. Per 17 istoriškai apriepiamų kartų yra žinoma 380 Sapiegų ir Sapiegaičių. 51 Sapiegų giminės atstovas buvo aukštas valstybės pareigūnas. 30 iš jų – Lietuvos valstybės senatoriai, taip pat buvo net 11 Lietuvos kanclerių ir pakanclerių. Užimtų svarbiausių pareigybių Lietuvoje skaičiumi Sapiegos nusileido tik Radviloms. Sapiegų padėties išskirtinumą patvirtina ir jų giminystės ryšiai su kitomis iškeliausiomis Lietuvos ir Lenkijos giminėmis – Radvilomis, Chodkevičiais, Sanguškomis, Tiškevičiais, Pacais, taip pat Potockiais ir Branickiais. Norėčiau atkreipti dėmesį į vieną tokį dalyką, kad Sapiegų giminės istorija ir Lietuvos istorija iš tikrųjų yra du paralelus ar net dažnai vienas kitą kertantis keliai. Ir tai yra tikrai labai stebėtinas fenomenas. Ne visų giminių istorija yra taip glaudžiai persipinusi, net didikų giminių istorija su valstybės praeitimi, nes tiesiog kai kurios giminės išnyko, prarado savo įtaką ar panašiai. Na, o atkreipkime dėmesį tai, ką Jolanta minėjo, kunigaikštis Mykolas Sapiega šiandien pirmą kartą atvyksta į Lietuvą savo gyvenime, jam yra virš 80 metų. Bet ir bendrai Sapiegų giminės atstovas į Lietuvą grįžta po 200 metų.
Tai kalba apie tai, kad iš tikro matyt mūsų valstybės, mūsų visuomenės, kultūros gyvenimas ateina į tam tikras normales vėžes, kurios buvo nutrauktos, kurios buvo pažeistos 18 amžiaus pabaigoje mūsų tokiems nelabai draugiškiams kaimynams, pasidalinant bendrą Lietuvos ir Lenkijos valstybę apie jų tautų respubliką. Taigi, kaip matome, po 200 metų atgimstanti Lietuva ir Lenkija tvirtėjančios ES valstybės, įgaunančios savo istorinį svorį, kartu paliudyja ar kartu su sapiegomis tiesiog tą naują statusą, na, taip iliustruoja gana gražiai. Tai, manyčiau, iš tikrųjų yra tikrai labai simboliška. Kunigaikščių sapiegų giminė nuėjo ilgą istorijos kelią nuo 15 amžiaus Lietuvos ir Maskvos valstybių paribio niekam nežinomų bajorų iki 17 amžiaus pabaigos Lietuvos didžiosios kunigaikštystės hegemonų ir 21 amžiaus pasaulio piliečių.